Jau įprasta, kad žiemą Lietuvoje ilgai neužsibūna, tad norisi pasinaudoti visais jo siūlomais malonumais. Pakruojo dvaras vasario 24-26 dienomis organizuojamame festivalyje pasaka kuria tikrą ledo ir lazerių fiestą, suburdamas geriausius ledo meistrus parodyti savo meistriškumą. Festivalio metu galima ne tik grožėtis ledo skulptūromis, jų kūrimo procesu, bet ir išbandyti kitas žiemos pramogas – sniego senių lipdymą ar pasivažinėjimą rogėmis. Vakare visą dvarą nutvieks šviesų ir lazerių šou, o parke atgims paslaptingos šviesos būtybės, kurios sukurs magišką pasakos atmosferą.